Vienu iš pirmųjų Antano Sireikos vasaros pirkinių šiemet tapęs Arminas Urbutis. Vaikystėje svajojo būti policininku. Septintai numerį pasirinko ne veltui, o su savo baimėmis kovoja ne visai tradiciniais būdais. Arminai, kas tai motyvuoja? Visų pirma, aš visą laiką esu labai žingeidus. Aš motyvuotas išmokti kažką naujo pastoviai. Man įdomu daugybę dalykų, ko toliau to atrandu vis naujų dalykų be krepšinio, kurie mane motyvuoja ir skatina tiesiog mokintis, augti kaip žmogui. Kokį įsigavęs geriausią patarimą? Sunkus klausimas. Būti kantriam turbūt. Viskas atina savo laiku. Krepšinio grožis. Komandinis žaidimas. Kai dalyjamasi kamuoliu, kai visi žaidėjai yra įtraukiami, paprasti dalykai, tiesiog geras užtarų naudojimas. Jisai, man nežinau, patinka tokie dalykai. Sako, po to kiekvienam prarandi tą grožį krepšinio, kaip ir muzikantai praranda muzikos grožį, nes jie žiūri į natas, jie įsiklauso kitokius dalykus, tai mes per daug žiūrim į tą, bet man tokie dalykai patinka. Kodėl rudenį lyja? Neįsivaizduoju. Kada smagiausia žaisti? Kai rudenį lyja. Didžiausias tavo sirgalius? Turbūt mano tėvai ir mano sužadėtinė. Ir krikšto sūnus. Kokia tavo didžiausia fobija? Anksčiau bijodavau aukščio, bet aš vis laiką kažkaip toks esu keistas žmogus, bandavo aš jūs. Aš, jeigu bijau, tai specialiai darau, tai toksai kontrafobiškas. Po rungtynių. Ledas. Didžiausia vaikystės svajonė. Būti krepšininku arba policininku. Kas tau yra LKL? Kažkaip šauna į galvą iš karto organizacija. Kažkaip vis gerėjanti organizacija. NBA ar Eurolyga? Eurolyga. Juodi ar balti kedai? Balti kedai kažkaip atrodo lengvesni. Mokykla ar universitetas? 100% universitetas. Mokykla liūdnas dalykas. Metimas ar dėjimas? Jau galima abu. Italija ar Ispanija atostogoms? Keistas dalykas, bet niekada nesu buvęs Ispanijai. O Italijoje gyvenau, tai tebūnė Ispanija, nes nebuvau Ispanijai. Messi ar Ronaldo? Ronaldo. Marčiulionis ar Kalnietis? Labai tas kompromituojantis klausimas. Tebūnė legenda, po to, kai manas bus legenda, sakysiu, kad matas dabar tebūna Marčiulionis. Daugiau lygos naujienų LKL Facebook'e.